な。Thank you.
dieną, darbo savaitė, karantinė. Visi pažinsiu, tikrai ne. Bet įpusėjo ir pirmoji savaitė, bent jau darbo šį pavasarį. O tai džiugina, nes ne už kalnų jau ir savaitgalis. Jo belaukdamas, skubu supažindinti, kas gi laukia mūsų šią valandą. Visiškai netrukus, žinoma, nuo darbėtos lentynos, taip pat įsiaiškinsim, koks žmogus būtent šiandien gimė ir švenčia savo gimtadienį ir žinomas jis visame pasaulyje kaip atlikėjas ar tai grupės kokios narys. Bet apie tai jau žinoma gimtadienio rubrikoje. Laukia mūsų ir radio archyvai, ten trys nuostabūs kūriniai. Mūsų eterį papuošia 2015, 16, 17 metais. Žvilgtelsim į interneto margumynus, ten pakalbėsim apie antivakserius. Na, bet tai jau interneto margumynų rubrikoje. Primenu, kad laukiu jūsų mėgstamo kūrinio, rubrikai mano mėgstama daina. Užsikat į mūsų Facebook paskyrą, brūkštelit žinutę, burtukeliu traukiam vieną laimingai ir grojam jo pageidautą kūrinį. Tiek tos įdomios ir naudingos informacijos šiai minutei. Visiškai netrukus mūsų eteryje šios Eurovizijos, sakykime, ar ne, mūsų viltis, kompanijos The Roop ir Discotech, na, o keletos dainų ir rubrika gerą, oi gerą prisiminti nuo turkėtos lentynos.